Deeper išmanusis sonaras pristato laidą Šiandien Kimba. Iš tikrųjų, žuklė eksperimentinė ežero tikrinimas pavyko. Suradome galingą, gerą ežerą, kuris ne vien tik tais garsėja vaivorykštiniais upėtakiais, paliomis, tačiau ir sykais. Ir netgi gaudant 3 metrų gylyje mūsų bičiuliui užkibo kilograminis sykas, kurio tikrai ten nesitikėjome, nes, kaip žinia, sykai mėgsta gilias vietas. Jie gaudomi yra bent jau nuo 9, 12, 14, 18 metrų gylyje. Mes iki to gylio nenubridome, nes tikrai, dar noriu kartą paminėti, buvo sudėtingos sąlygos. Panašu. Tai atidėsime sykų paiešką šitame žiūrė kitam kartui. Tikrai laukiu to žvejybos ir manau, kad važiuosime dar. Pavasarį reiktų visiek dar patikrinti, jos visiek pašals tenais, ilgai ateis ta žiema ir tenais, kurios nėra pas mūsų Lietuvoje nestipri žiema, tenais irgi netokia žiema, kaip tikėjosi visi. Labai daug sniegų, bet tiek pavasarį mes tikrai dar bandysime nusigauti iki sykų. O jeigu ne, tai bandysime atviro vandens sezono metu, net labai smalsu tenais nuvažiuoti, patikrinti taip, jo, gaudyti tiesiog su spiningu tos pačius upėtakius ar palijas, įdomių žuklė ir gali daug ištrinėti ežerą perspektyviai, taip, mintyse galvojant apie žiemą, susidėlioti taškus, pamačius pagal žuvų pulką, kurio jie laikosi, pagal ežero reljefą. Ir dar kitais metais dar rezultatyvesnė bus tikrai žuklė ir manau, kad galima sumušti ten rimtų rekordų, nes vienas vietinis švedas sakė, kad jeigu jūs paeitumėt ten už tokio kampo, ten pagrindė jie gaudo vietiniai, tai netgi pagauna po 8 kg, 9 tokių upėtakių. Taip kad mūsų dar laukia neištirti plotai, nauji nuotykiai, na, o žvejams, kurie taip ir normaliai dar neatsidūrė Lietuvoje ant ledo, galim drąsiai rekomenduoti vykti į Švediją. Ledas ten tikrai dar ilgai bus, sniego tikrai daug, pamatysite tikrą žiemą, neišdildomas tikrai yra grožis. Labai gerai praleidome laiką, prigaudėme ir žuvies. Aišku, savaime suprantama, teko ir nemažai padirbėti ir pirmą dieną gal ir nuvylė, tačiau vis tiek iš patirties galiu pasakyti, kad Švedija yra tokia šalis, kad per visą kelionę negali nepagauti. Vis tiek kažkam tu pagausit. Kažką pagausit, kažkas tai vis tiek tai tam tikrą dieną taip stipriai sujudės, kad užteks nuo senos dienos visai žiemai atsiminti.
Švedija dar, kaip sakoma, gauna tik tais pagreitį, link pavasario, kaip visada, žuvis suaktyvėja, jos pradeda dar aktyviau maitintis. Ir kas vis dar mastot vykti ar nevykti, tikrai rekomenduoju visiems nuvykti, įspūdinga žuklė. Pats tas metas pradėti galvoti apie žuklę Norvegijoje, kas nori, kas yra kaip ir iš praeitų laidų žinot, kad įspūdingų trofėjinių žuvų gaudyti, uotų, menkių ir ešerių raudonų ir tai, kad jau. Iš tikrųjų, išvykos visada palieka tik geriausias emocijas, geriausius įspūdžius. Ir visada, bent jau Norvegijoje, tai sulauksite savo gyvenimo žuvies, kas pirmą kartą važiuojate, tai garantuotai ištrauksite didžiausią žuvį savo gyvenime. Ačiū tau, Dariau, už kompaniją, ačiū tau, Dariau, už suorganizuotą kelionę į Švediją. Kur mūsų kitas planas? Kaip ir minėjom, jeigu viskas tvarkoje gausis, tai pavasario ant paskutinį ledų bandyti dar sykų pagaudyti ir tų pačių pietokių didžiųjų. Jeigu jau nesigausti, tada ant atvirų vandens. Tai tau tai žinau, kad gausis, tai man gaus pasijungti, tai kad tavęs tu pastoviai važiuoji ir važiuoji į tą Švediją ir tai Norvegiją. Ačiū tau dar kartelį, o su jumis žiūrovai susitiksime po savaitės tuo pačiu metu. Iki. Iki. Deeper, išmanusis sonaras, pristato laidą Šiandien kimba.